aš visus tuos normatyvus perskaičiau, manau, kad detaliai jos išdėščiau, bet iš tikrųjų teismas Egidijaus Dragūno skundą atmetė kaip nepagrįstą, todėl kad nepasitvirtino jos skundė nurodytas aplinkybės. Teismas, priimdamas tokį sprendimą, rėmėsi byloje esančią medžiagą, tai yra liudytojų, policijos pareigūnų, Dulinsko ir Jan Juchnevič parodymais. Minėti liudytojai buvo tiesiogiai apklausti teismo posėdėje, suteikiant galimybę užduoti tiek pačiam asmeniui, tiek jo atstovui klausimus. Na, iš tiesų norėčiau pabrėžti, kad teismas neturėjo jokio objektyvaus pagrindo apdoroti minėti liudytojų parodymais. Liudytojai Egidijaus Dragūno vairuojamą automobilį Audi R8 matė iš nedidelio atstumo, patys patvirtino, kad nebuvo jokių kliūčių gerai matyti automobilį, gerai matė tai, kad buvo diržai neužsegti, stovėjo vos 1,5 metro atstumu. Noriu pabrėžti tai, kad jie tas aplinkybės, kad diržas buvo nesegimas, matė netgi 3 kartus. Tai yra Kalvarijų žvalgų gatvės sankryžoje, po to Kalvarijų Gerulaičio gatvės sankryžoje ir Ozo gatvėje. Ir visais atvejais diržas buvo užsegtas, nematė, kad buvo diržas užsegtas. Kitas momentas tai, kad liudytojai automobilį matė iš abiejų pusių, tai yra tiek iš kairės pusės, tiek iš dešinės. Taip pat matė, kad prie 2 sankryžų vairuotojas linktelėjo į priekį, dėl ko tas diržo nesegėjimo faktas jam tikrai buvo akivaizdus. Įrodymų duomenų, tai kad liudytojai galėjo būti šališki, suinteresuoti, tikrai teismas neturėjo. Tai, kad Dulinskas, ką jis ir pripažino, kad prieš keletą metų, 7 metais, 8 metais ir dar vieną kartą dalyvavo atlikdamas darbinės funkcijas dėl Dragūno pažeidimų, iš tiesų jisai vykdė savo darbinės funkcijas, ką pareigūnas ir pabrėžė, ir kad nurodė, kad tikrai jokių asmeninių santykių su pačiu Dragūnu neturi, jo labiau jokių asmeninių nuoskaudų. Taip pat aplinkybės, iš tikrųjų Dragūnas tai buvo priešiškai liudyto atžvilgiu nusiteikęs. Batis dalyvavote praėjusiame teismo posėdėje, matėt, kad jo parodymai nepatiko, buvo nepatenkintas, tačiau kito liudytojo parodymais Jan Juchnevič, netgi pats Dragūnas nebejojo, o liudytojas Jan Juchnevič patvirtino lygiai tokias pat aplinkybės, kaip ir apklaustas Dulinskas. Tai iš tiesų teismui, neturint pagrindo bejoti liudytojais, lėmė tokį sprendimą. Teisėjau, jūs nepatikėjote Egidijaus Dragūno žodžiais, kad jis atėjo į teismą ne dėl 35 eurų, bet dėl savos teisybės? Suprantat, teismas gavo administracinio teisės pažeidimo bylą ir jis ją turėjo išnagrinėti ir turėjo priimti sprendimą, vadovaudamasis tokiais įrodymais, kokie buvo surinkti, tai tą ir padarė šioje situacijoje. Ačiū. Ačiū. Ačiū jums labai.